Labadiena, gerbėmėji, šiandien mes Marijampolėje. Veliulis prieš Kerlą ir Ernestas Veliulis greitesnis, jis baudos aikštelėje. Perdavimas! Gelbsti Živanovičius ir Ernesto Veliulio, tai dažniausia vis tik taip Panežio žaidės turi. Ir čia 1-0, nespėjau aš pasakot Panežio privalumus, o Tomas Salomonas siunčia kamuolį į vartus. Na, varžovai, tie, kurie praleidžia tokius įvarčius, sako, nu, įvartis iš niekur. Galima sakyti, ir taip atrodė ataka. Tokia tradicinė, lyg ir pozicinė, lyg yra laiko pasiruošti, tačiau Eliošius prasimeta kamuolį, Eliošius Amemija, kampinis. Ir tai dar rungtynėse Vilniuje dar kartą. Topčiagičius. Ataka tęsiasi, virsta. Tomas Salomonas siaučia. Perdavimas Salomonui. Topčiagičius. Salomonas šalia vartų. Tomas Salomonas dar kartą. Salomonas, Vaidas Ladickas, dešinė koja. Ir ojojoj, graži ataka. Josifas. Matulevičius, gražus sužaidimas, kairė koja ir šalia vartų. Muša Giedrius Matulevičius. Persikėlė jau jų aikštės pusę, štai ir dabar Simiras Kerla atgal. Offenbacheris kažkas. Kelis. Matulevičius, paliktas Giedrius Matulevičius, toks... Mūkis turbūt tai buvo prie Panežio vartų, o čia jau veržiasi į priekį Suduvas, smūgis virš vartų. Eligijus Jankauskas viską atrodo padarė taip, kaip turėjo. Liuga, Kerla, smūgis Eligijus Jankauskas, o Androšvė Liuga dar... Dabar perdimas jau matėsi, kam duos kamulį, Lukas Čerkauskas, čia nuošalės nėra, Čerkauskas baudos aikštelė ir Hladikas. Ir... malonios, kaip kad galėjo atrodyti pirmajame kelinyje. Dar vienas kampinis sumūgių per... Kokios jie spalvos bus dar... Neaišku, atšoka kamuolys, Žoržinjo krenta, Ivanas Kardumas. Ir šią dovaną nepasinaudoja svečiai. Marijampoliečiai ir jų sirgaliai tokiam variantui neprieštarautų. Žoržinjo dar kartą. Ir dar kartą pavojus. Floro. Ir tai yra viskas, Suduva švenčia pergalę nelengvą, sunkia. Atrodė pirmame kelinyje, kad kelias iki jos bus lengvesnis, tačiau Panevėžys dar kartą įrodė, kad komanda tvirtėja.